Bet tai tau tai mažumų, tai šito tai jau senėjai, jūs žinot, kad vyriausybės programa yra šita nuostata, tai yra įstatymo lygis vyriausybės programa, kad bus priimtas tautinių mažumų įstatymas. Ir kol nėra dar patvirtinta naujo redakcija, tai yra toks sprendimas koncentrinės tarybos, kad reikia bus gal priimti seną tautinių mažumų įstatymo redakciją 21 metų. Jau buvo padarytas pateikimas, jam pritarta. Jau pritarė šitam sprendimui žmogaus teisų komitetas, tai pagrindinis komitetas, ir dabar pavasarinėje sesijoje bus antras svarstymas ir balsavimas. Tikimės, kad bus kovo mėnesį priimtas. Energetikos viceministrė, ar atšauksite iš pareigų? Aš manau, kad viceministrė yra Lietuvos pilietė, mes gyvenam laisvoj, demokratinėje valstybėje. Jinai irgi turi savo asmeninį gyvenimą. Visuomenininkai yra aktyviai ir turi tokią teisę, kaip, sakysim, pilietė dalyvauti visuomeniniam gyvenime. Visuomeninėse organizacijose ir niekas negali tą užduoti, niekas negali. Mes esam laisva valstybė, laisvi piliečiai. Bet jinai išvadinama vage prezidentė, ar tai nėra valstybės vadovų įžeidimas, ar čia... Na, bet, jeigu yra įžeidimas, tai yra tam tikrai veiksmai baudžiamos atsakomybės, tai nėra tokių ieškinių, o dėl nuomonės, Europos Sąjungoje dar niekas nėra persikomis ir baudžiamas savo nuomonės, tai kažkoks nesutatymas. Nuomonė irgi turi būti korektiškai reiškiama. Jūs žinot, kad valstybė, tai mes visi, visi piliečiai, 3 milijonai, ir sudaro mūsų valstybė. Tik kai 18 amžiuje karalius Liudvikas, karaliutasis, 14-asis Liudvikas sakė, kad valstybė tai aš. Taigi reikia taip suvekšinti šitų dalykų. Kaip jūs žurnalistai, kaip ir aš, kaip ir mano žmona ir vaikai gali išsakyti savo nuomonę. Ir mes net dažnai išsakom savo nuomonę ne dėl, sakysim, kažkokių įvykių mūsų šalyje, mes dabar kritikuojam. Ir teismo sprendimus, sakysim, Ukrainos dėl Tymošenkos. Ir kritikuojam irgi labai stipriai kritikuojam prezidentą Janukovyčių. Ir kiekvienas turi teisę kritikuoti, net kitų valstybių piliečių. Skrodėm pat viduje mūsų valstybės, kiekvienas turi teisę į savo nuomą. Jūs irgi dalyvausit prezidento rinkimus? Dar nežinau, aš sakiau šitą klausimą, bus vasario antroji pusė mūsų suvažiavimas, konferencija, kuri nuspręs. Ar nebijote, kad nukentės ministras Neverovičius, reikiam, jeigu jisai netitrauks Sitackos, bus atnaujinta vyriausybė po prezidento rinkimo ir Grybauskaitė, jeigu liks prezidentė, nesakys, kad man nebereik ministro Neverovičius. Aš tik vieną žinau, kad ponia Sitacka nebus išvežta į Sibirą, kadangi mes neturim Sibirą. Ar jūs sulaukite iš koalicijos partnerių patikinimo, kad tautinių mažumų įstatymas bus svarstamas ir priimamas? Taip, sena redakcija bus priimta pagal. O ką vyriausybės kanclerio pavaduotojas turi padaryti, sakė, teikti pasiūlymus, kam jis teiks pasiūlymus? Tai kancleriui klausimai ne man. Mes priimam sprendimus, apie kuriuos informavau jūsų, kad kovo mėnesį bus priimtas tautinių mažumų įstatymas. Sena redakcija. Pasirašyta dar 21 metais Landsbergio tarkim. Bus patobulinti? Ne, bus žodis į žodį, kad nebūtų čia ginčių kažkokių didelių. Buvo gintas įstatymas, pasirašė Landsbergis, niekam netrukdė, dabar neturi trukdyti.